Animacinių filmų personažai, žymūs aktoriai, politikos ir visuomenės veikėjai, viskas iš vaško. Ir aš esu ne Sankt Peterburgo ar Madame Tiso vaškinių figūrų muziejuje, aš Vilniuje. Kadangi dabar Lietuvoje yra krizė ir žmonės visą laiką galvoja apie pinigus, apie darbą ir daug stresų. Ir nutarta buvo įkurti tokį muziejų kaip senovės Romoje, kai žmonės reikalavo žaidimų ir duonos. Ir kai mąstėme, kokį muziejų įkurti, ar tai bus gintaro galerija, ar tai bus, pavyzdžiui, paveikslų galerija, tai pasirinkome vaškinių figūrų muziejų. Pačio pradžioje buvo taip sumanyta, kad užpildyti visas tas patalpas, kurios čia yra. Čia yra tokios pagrindinės keturios tokios atskiros patalpos liktai ir buvo sumanyta iš karto visas ir užpildyti. Ir dabar yra čia apie 70 figūrų iš viso. Kadangi čia yra mūsų didžiausia Lietuvos ir pamėgta turistų, viso pasaulio turistų šventovė, tai pirma salė, aišku, buvo taip sumanyta, kad būtų čia tiesiog evangelija, tikyba ir Biblija. Ir visus tikinčiuosius ir ne tik tikinčiuosius svečius pasitinka Jonas Paulius II, kuris čia 93 metais meldėsi, kuris laimino vilniečius ir turistus. Ir dabar jisai mūsų lange laimina turistus ir miesto svečius. Taip pat yra paskutinė vakarienė ir nukelimas nuo kryžiaus. Antra salė buvo sumanyta vaikams, kadangi visą laiką vaikai yra artimiausi, vaikai mėgsta savo personažus ir čia buvo įkurti Šrekai, Karibų piratų personažai ir kiti, Haris Poteris su kompanija, sportininkai ir taip toliau. Nu ir aišku, kaip be istorijos. Yra istoriniai veikėjai, tie, kurie labai lėmė Europą ir Lietuvos istoriją. Yra didysis trejetas, yra žymus aktoriai ir yra dar tokių išsigimėlių kompanija, yra aukščiausias žmogus, yra storiausias žmogus, yra mažiausias žmogus žemėje. Nu, tokie patys įdomiausi personažai mūsų manimu. Vienos figūros pagaminimas užtrunka maždaug nuo pusės metų iki metų. Tam, kad pagaminti kokį nors istorinį personažą, reikia išstudijuoti visą istorinę medžiagą. Yra studijuojamos graviūros, portretai, yra aprašymai, kažkokie prisiminimai. Ir tiesiog trūksta toks kruopštus tiriamasis darbas. Ir tik tada jau yra pradedama gaminti tą figūrą. Dar yra naudojamos vaškinės kaukės. Kadaise, kai nebuvo vaškinių figūrų, buvo vaškinės žmonių kaukės, rankos pomirtinės ir jos yra tyriamos irgi. Paskui tam, kad pagaminti figūrą, reikia natūralaus plauko. Ir tas natūralus plaukas yra naudojamas pagaminti plaukus, barzdas pagaminti, antakius, blakstieną. Ir akis yra irgi, yra protezai, kurie yra transportuojami žmonėms po avarijų, po katastrofų, pagal dydį jie skiriasi, pagal spalvą, pagal formą. Ir, reiškia, vaško reikia kiekvienai figūrai skirtingai. Gali būti ir 10 kg, ir 15 kg. O čia priklausomai kokia figūra, ar jinai visų dydžių, ar jinai yra sėdinti, ar jinai stovinti ta figūra yra. Ir kada tas darbas jau yra atliktas, tada jau gaminamas pagal Madame Tiso technologiją tą figūrą. Tas figūras gamina bendra anglų rusų įmonė. Jie teikia savo pasiūlymus standartinius, pavyzdžiui, pagal savo katalogą. Vat jie ten turi, pavyzdžiui, kas patinka vaikams, kad vaikams labai Šrekai patinka, arba Haris Poteris, arba Piratai Karibų. Nu ir aišku, kiekvienam patinka kokia nors ten Eva Gardner, arba ten Marilyn Monroe, arba koks kitas žinomas aktorius. Ir tiesiog iš to katalogo yra pasirenkama, arba mūsų muziejus užsako pats. Ir dabar būtent jau gal vėlyvą rudenį pas mus atvyks pagal mūsų užsakymą pagamintas Žygimantas Augustas ir Barbora Radvilaitė. Nu ir dar ateity planuojame daugiau Lietuvos žymių žmonių, karalių, pavyzdžiui, dar planuose yra Jogaila, Jadviga, dar yra Basanavičius planuose, nu ir kiti žmonės. Čia eis laikas ir žiūrėsim.